Gerai, Osme, aš tave įspėju, aš dabar filmuoju, gerai? Sveiki visi, va, girdė, ne? Dabar žiūrite, aš dabar reiškia, aš filmuoju, gerai? Kas debilai, va, sosis nesusprogo, palauk. Perfilma. Manau, dabar sakyk vėl labas. Labas. Man debilas, va, sosis nesusprogo. Ku čia glokų pirkam? Aš jau tą patį video tęsiu, kad aš neperfilmuoju nieko. Nu, manau, sosis nesusprogo. Atik čia, einam į ją, šortą. Nerūšiu. Miltus! Mušk mintą, gausi centų. Žiūrėk, rankė, pareina, na. Pareina, gronkė, čia va. Ilgas. Susproga. Kur tie trys spiderai yra? Nežinau. Kur čia šaudas? Tai va, žmonės, mes papartinam ir dabar žaidžiam. A, tu filmuoji irgi? Aš šaudau, vieną nušau, iškart headshotas. Kulkų nebeturiu, eikit. O kurie yra? Jie tam B plantė. Debilai, du prieš tris polę ir nepaėmė. Aš čia visus iš to, aš kur suprantė. O kas bomba turi? Ai, padėjau. O kur bomba padėta? A? Padėta? O jinai A padėta? A, nežinau, ar jinai vapščia padėta? Padėta. Ką, tai mes laimėjom, kas irmas. Tai ką čia grybų, kad žaidė. O su ko šaut? Nusipirksim šitą ginklą. Kas čia per ginklas? Su kuo čia reikia šaut? Su kitą pelis pusę. Ai, pala, aš tu ateisiu. Čia dabar galim su dviem šautuvės adėvę, kaip čia naiguoju. Puuu, jį pamaršau, čia gisnoiteris. Nu, sveikas. Kur tu nai? Aš snaiperį pasijungiau. Gerai, pala, kaip resetin klipas? Man resetina, palauk, man resetina. Gerai, žižižižė. Šiptą paspaudžiam ir katalinam. Tik, kad čia mes visi vienoj vietai mūsų. Kau žinėbėjau dar pasraukit, va. Jei, aš avapą nuspirs per kitą galą. Pušinam. Avapas jis OP. Aš midą žiūrėsiu. Gerai, aš B. Matučiuo, pasijungiam. Kur jis yra? Kur tas šiuos, kur tu? Nepatink man tokie ginklą. Kur jis yra? Jis B plantė. Gerai, aš žinau tą pro šortą įba. E, man fragų nieks nepaliek. Jam. Duosi man fragą. Gerai. Kūnų tau duoti? Fragą. Eik į A, tai yra B. Ne, einam pro midą. Aš susmaukinsiu šitą konektorį A. Tu smokin window, aš konektu rea gerai ir pušinam B pro šortą. Jie yra A, bent jau vieną matau A, gali varyti A. What the fuck, tu gal nebėk ir nešaudi, ką? Maždaug what the fuck, padėj bombą? Ką? Bomba padėjai, klausiu. Taip. O. Aš vieną iš diglą, vieną iš kalašą nukepiau. Varom vėl midą, girdim. Aš nusipirkau avapą. Tu turi bombą. Varom pro midą. Va, tu užsmaukink kokį tai vintuvo, nes negali su avapu puksėti į čivaks. Headshotai veikia? Vienas savo P yra šitam, kaip tenais. Ui, ble! Atsargiai. Čia flešas buvo. Aš bombą turiu? Kaip jie dėt? Ai va. E, kilų negavau aš. Aš kūną savo išmečiau. Blėt, guna, eik tuši. Jei nusipirkau snaipą. Eina vėl midą. Aš nusipirkau visas granatas. Kažkaip, reikia, kad būtume teamui, kuri pralaimti, tada galėtume kažkokią tai taktiką, na dabar mes čia easy peasy lemon squeezy, tai žinai. Žia. La.
Tiesiog pušinama ir viskas. Gerai, aš numečiau flešą, nusisuk. Ait, net ne čia. Vau, čia savo vaku greitai bėgi. So real. Kur jie yra? Taip už tave nerandu prieš, man gali paaiškinti. Ką aš žinau. Žiži, ten matučiau. Pareinu. Varom dabar į A, ten yra čia galbūt priešų. Varom A pro longą, a girdi? Gerai. Pro longą eiko, ne pro short. Čia labai lengva užmeti flešą. Ir užflešinu draugą! Blemba, nu, nepataikiu už pirmą kartą. Va, aš nukepiau. Tu? Nu. Reikia būtų mes, kad pralaimėtum, tada būtų bent jau ką paluošti. Dabar tai irgi. Varom vėlą girdį. Va, varom pro šortą, karači. Už aš susmūkinčiu šitą kairį. Aš tam atrodo, mes greisim lengvai praeit. Pro juos. Ai, ne, visą tau smaukinu. Tai vienas yra. Ai, tu jį smaukinai? Aš tai supranti, aš tai žaidžiu be particles, tai man šitas nieko netrukda. Ar jums tai? Smaukas tiek netrukda? Nerodo net jo. Tai tu šitas? Žinai, kas tik koks čitas, turėt lievą kompą. Lievus nustatymus nesustatai. Nesąmonė tada savo. Prasme, tu čitinė? Jo, kur mano maisto particles? Čitin hard. Aš be maisto. Tai particles nėra. Ką čia? Aš galvau, kad iš tavęs laksėtų, bet aš kažkokį ryžį negrius. Jie čiūjo, babas. Bet mano toks gražus kaip. Jo, aš galiu turėt du molotovus, man galia paaiškinti. Todėl, kad tu vieną turi iš nygę. Susimės. Putin šovė. Ai, tumba kažkai. Labas. Nešaudyk, manau, susipraks. Rimtai? Kažkas iš nugaros parein. Grinai mentas, iš garso. Žiūrėk, aš bombą prisirinkau. Net neturėdam. Iš čia jau prisipūsniau kažkur. O, aš jis spėjau. Atrodo, mūsų respė, pala. Tufa, kur jis yra? Mes prakišim! Kas bombą turi? What the fuck? Prapisom. Kas bombą turėjo iš mūsų debilai, karači? Viški pider. Ne, viški jau. Aš dar ne kartą numiriau čia. A gal kartą numiriau, nežinau. Vau, va, visiškai tuščias. Jie trysia lika. Jiem džidžiai. Ten tu? Tai jie B visi yra. Va, vienas yra. Kaip tu pamatai? Čia buvo ant sienas. Jis užsipūsino ant sienas. Last round. Tris molotavus turi, what the fuck? Du savo ir vieną kažkokią dar pydarą. Spanė geras, fire party.
Dar reikia geresnio raundo, kažko šūdas. What the fuck, jie vėl visi B. Ir aš kaip durnas nuėjau pročią, bet po. Maždaug kur jis yra? Žiūrėk čia! Eik tu šik! Jis ten ant viršaus susilipęs. Pasibūstinės. Pažiūrėk. Mes laimėtume, buvome padėjo. O jie tiuštiu mane. Viskas, karočiu. Ten buvo buvome padėta, karočiu. Prasite, ten buvo jis įsilipęs ir aš nespėjau tiesiog. Jam bomba ten numes kokio tai. Girči. Jis savis jūs ten nešaudės, karoči, tu mirės jau. Ne, bombas jūs praks. A, jei jis nevienos, vis tiek GG. GG jis naus yra. Su skautu. Viską GG. Mes laimėjom. Tiška mes. Aš romai skiną sukūriu, žinai. Ar jums tai? Ja, sutvarkiau. Jo, ta, šimas plos. Okei. Varom į šitą, sek paskumėt tiesiog. Varčiau, tu piek, visaugo, varčiau. Man tas smūgas nieka netrūkdo. Nu, tu čitas esi. Man smūgas nieka netrūkdo. Mačiau čiuo. Čia nelys, pala, reikia, va, flešas, flešas, flešas. Ai, net nuėjai vis tiek. Aš jau spawnę, matau, čiuo. Midas tuščias. Jei visi B, kur bus, gerai varme B patikrinti. Čia saugo, kuo eis savo. Čia aš ką tik praėjau. Gerai, aš metu flešą į B, jeigu jie ten bus, tai jiems tada pizda. What the fuck, mane užflešino. Jie, jie, B, jie, B. Mane irgi užflešino. Apgink, aš defuzinu. Eik, tu šiek būžu spėsiu defusint. Defusint bomba. Nespėsit? Eik, tu šiek, man buvo lygus vieną kropelytę būžu defusintas, karači. Primėte? Gerai, aš tą nuspirksiu, ką žinau, ką. Ai, plan normaliai šina FAMAS ir tada gal du flešus. Aš tai force būtų darau, varam jau per tam pat. Nes čia, šiaip čia teramavas, bet tai kai čia susigau. Bet sigau, tai čia tai turi jokia dvana, čia neturi per tam vietą, tai. Man reiktų pirkti smūgus, nes jie man padeda. Nelysk! Man smūgai padeda, nes aš per smūgus matau jūs, ne? Ir aš galiu rūšinti, ir net dar rūšinti. Aš į NATO eik, ba. A, vienas A, vienas A. Aš B. Bus A, bus A. Ja? A, jie visi A, visi A. Kokie netaiklus tie ginklai. Padėk man kulkų nebėra, daug 10 kulkų man beliau. Aš jį šaudžiu savo. Eik tu šiek, man buvo kulkas sveigęs, tai pasiėmau karočpydavim. Ir nieką nepadariau. Su jo. Reikėjo man šarvus nusipirbėt karoči, pirkau geriau flashbangus vietu šarvu, taip po. Ble, gerai turim susijim dabar. Eina vėl pro ten pat, ten gerai karočvieta yra. Pirmiausia, pirk šarvus ir tada kas liek. Kas čia nusipirkus, ką žinau. Bizoną. Čia gal čia levai bizonas, nes jie šiuo šarvais yra. Čia gausi malką, bet nesvarbu. Na, koks jie tai klumsto bizoną? Kurio smauką gavau?
Vienas yra. Aš jį nuo patikrint. Aš einu į B. A, kaip ir tuščias. A, ne. Headshot. Bomba. Kaip man taip headshotą paleido, what the fuck. Eik tu šiek. Aš čia taiklus, karačiu, tai SSG esu, karačiu, visai viškai. Ja, yra. Bet du A, du A. Vienas kažkur, pasakysiu, kur kits yra. A, tu dar gyvs? Aš visus išaudžiau. Ja, būdu, jie midė, būdu, midė, būdu. A, būdu midė. Aš bombą saugau. Ja, būdu midė. Parim pas jumis, paim pas jumis, va čia. Pro kur? Pro midą. Maždaug procesą. Anu šuo, man vieną gyvą. Aš norėjau pasislėpti ir savo apą. Nu, pom, dar pralaimėjom šitą, kad jis galim pasistengti, kurioje. Gerai, bet turim pasistengti. Jo. Einam dabar, pro ten patį gerą vietą, mes ten prapušinam visat. Pro ten tu pra... Navarant. Čia kurioje. Čia ok. Aš metu flešą, jeigu ten jį davai prisirinka, tai... Ai, ne, nieko nėra, aš tiek numėsiu flešą, dabar tada, nežiūrėk. Nežiūrėk. Gavai, ne? Ne. Par čia, čia vėl metu atsargiai. Atsargiai, eik tu, iš nugaras? Aš nežinau, man to... Aš kur nežinau, net nežinau, kad mes vaizdžiai. Eik tu, šiks, nepaknaifina. Mane? Mane! Ai. Ap, ai, vis tiek tu negyvis, tai. Jo, sako visiškai nemačiau. Aš nugarašiu kažkur parėti, žinai. Very nice, kaip sako. Bliauja, paknaifė tokį. Aš su dyglu buvau, suprantys, lietas ginklas yra. Ar čia kai... Aš nesuprantu, ar čia galime headshotus pataikyti? Galima turbūt, ne? Bet tik ginklų čia ant tiek netiklus, kad to magi. Čia ginklai visiškai neturi recoilo, ta prasme. Jie belenkai peina, ne taip kaip ir, sasakau, normalu, ten spray patternai yra. Maždaug šaudai ir jis belenkai foro, nors normaliai vietų stovi. Ką žinau, kupir, pirsiu FAMAS. Smoku visi, nu, varom pradėm pat, bet tai ten numirkim. Aš iš kartų užmėsiu smoką, jis nieko nematės, o aš nukirsiu. O aš ir nemaimu, ne mes smoku, nu. Flešus taigi turim, nu. Eik tu, nu, gerai, aš rušinu. Aš viską matau, nieko čia nėra. Bomba čia yra, gerai, saugom bombą, saugom, saugom bombą. Eik atgal į tą, eik atgal į tą. Saugom bombą. Uždėkit smoką, man geriausia, aš viską matysiu, jei ne. Ten turiu smoke. Aš čia vas augosiu, karočiu. Dar aš einu čia atsargiai. Aš... Aš saugu. Visi nemirti. Gerai, aš turiu kalašą. Jie bombas turi. Pareina vienas ar mida. Mida, mida, mida. Šiek mida. Mhm. Kur esi? Aš užmėgsiu smoką, davai. Aš net nežinau, kur esi ir aš neturiu tokį. Kaip čia fležai buginasi, tai ką aš prašau. Aš net neįsiduoju, kur tu esi. Visiškai. O aš ten, kur bomba buvo. Mane nušovė iš karto, iš karto. Kur jis yra, kur jis yra, kur jis yra? B, B. O tai bomba dar mes turim? A, ne, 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 ten. Čivagas, eik tu šikt. O kur bomba? Bomba dar yra? Pala, jisai vienas tik gyvas. Bomba dar yra, dar bomba yra, karočiu. Jis vienas gyvas. Aš žinau, kur jis yra, pala, nebijok. Ai, bet tai tu bėg, tai gyvai mėsma. Bėg, jisai penkiolis būdžiai. Fuck. Žia, visus ištaškės vienas čiuvas. Ir jeigu jisai nušaus per 8 sekundės. Nespės, da bėg, ta prasme, nes nespės, pavos padėti šį. Gavom vieną, karočiu, jis nespės. Viskas. Bet būčiau, karočiu, aš įsivinęs beveik. Ja, mažai laifų buvo, karočiu, aš garantuoju, mažai buvo laifų. Kažkaip tik mes čia nedamušim. Varo pro tą pačią vietą. Smogas geriausia.
prisijung particles ir tu ir čitin galėsi. Kažkai neįdomu taip. Man nepatink čiteriai. Viskas, bėg. Čia tuščia. Čia patrunelys. Ta gali būti apas. Gerai, nugarą saugo. Na, jeigu lendai, tai lendai tada. Varo midą pažiūrėti. Midas tuščias. AP? AP? Jo, bet nušovė. O kur reikėti vis yra? Bomba. Eina apu žiūrėti. A, vienas midė. Aš B. Я ба-ба-ба-ба-ба! Какой бомба? Минок, туры дэф... Эпоха, ну нас... И сена зари ра кашкур. А когда с дефьюз, кита с дару? Пая да дефьюз... Ишкур! Я млика вен... Aš neturiu šitą, aš neturėjau pystiką, what the fuck? Aš pystiką neturėjau. Eik tu šiek, nu ir sufeinu aš čia. Pystiką neturėjau, karač. Eik tu šiek. Aš einu į B pasikempim dabar, eisiu į B. Ką ten, B gera? Pasikempim. Aš tai midą žiūrėsiu, karač. Pasakysiu, jau kažkas ein. Nebent aš. A, B, B, B. Šuoja iš idėjų hitų. Oba, hečiotą paleidu už P2. P2 tai yra. Padėk! Ateina. Vėl, man pusė laifus liko. Nevienok man dar vyks čia kažką padaryti. Ateina, vienai tiesiai tau savo apą. Matau. Ai, karač, seivinu aš. Nebėra prasmės. Bet tie ginklai tokie netiklus, tu jo maga. Tai tokie unbelievable. Gal pirm šuvis, gal biši da taiklus yra. Aš varau, kad aš eidam prarušiną midą, davai aš turiu šodgną. Einam midą. Čia, va, prarušiną vienas, du, trys. Eik tu šiek, man iškirtų mane, bei. Eik tu šiek, man irgi iškirtų. What the fuck su glogu hečiota, eik. Viską, žiūrėjai. Nice play. Can't say. Gerai, kai aš kitą raumą reikia kokią strategiją mąstyti. Kai aš pagalvoju, kis raumą tarus paskutinis, mąstyk strategiją, ausmi, mąstyk strategiją. Ką darom? Visą laiką reikia būti terumu. Aš visą laiką būti terumu, man geriausiai sekas, nors ir... Nors nežaidė to game'ą. Nu tai, kai žaidžia mes. Jeigu būnam terus laimė, jeigu būnam mentus... Žiūrėjai, kitą raundą, matai, kur mes jo midą, ne? Kempinam prie durų, kažkas išeis karačių pavantysim, nu, kirlinu. Davai gaunam comeback'ą, dabar laimim. Kemping prie durų, supratai? Ir davai dabar gaunam comeback'ą. Nu, nemanau, gerai, kemping prie durų, aš tai čia. Gaunam comeback'ą. Nesirodė, aš tai čia kemping. Aš mokiu jūs visus, aš tu penki, ateina vienas prie pat čia. Šiaip aknaipinau. Bombai išmetė. Rušna. Aš flešą užmetu. Užmetu flešą. Eik tu, na. Nušoviau. Eik tu, kaip mane sutaršė. Niekada čia nekirtau su Tanova. Šodgla nusipirkau, karač, Sofijan. Kur tu esi? Gyvas tu? Jo,
Iš abiejų pusių jums laimė. Eik tu ši. Gerai, GG karačiupo, GG. Bent jau vieną raundą įstumėm.